Ir dabar eisiu skaičiuoti nuo 3 iki 1. Ir eisim ieškoti Rimanto pasąmonės. Pažiūrėsim, į kokį svarbų įvykį jo pasąmonė mus atves. 3, 2, 1. Slėptas jis slėptų. Aš užsidėjau dalniuk apsaugas, nenoriu daugiau galvo. Dar iki dabar negaliu atsigauti. Slepia nuo kitas demonai, Alina, ne? Nežinau, kas slepia, bet... Ne. Kol skaičiavai, aš vizualizavau jo nuotrauką ir kai skaičiavau nuotraukį vieną vaizdą dingo. Tai dar kartą suskaičiuoti. Pabandžiai. O dabar eisim ieškoti Rimanto pasąmonės. Suskaičiuosim nuo 3 iki 1. Ir kai aš suplosiu, visi tie slapukai, kurie bando pakavoti Rimantą nuo mūsų, ištirps su balta šviesa. 3, 2, 1. Vis tiek viskas tamsu, bet kažkokius, kaip ir kontūrus, matau kažkokius struktūrus. Vis gal kokia nors randasi... Gal kokia nors uždarytas laboratorija ar kokiam tai sandėlį užslėptas, ane? Toks įdomus, kaip kad struktūra, žinai, kur šaldymo kamera, kai dedi tos ledukus, ane, užšaldyta tokia plasmasinė, tokia dėžutė, leduka. Okay. Tai tiek, kad apversta, ne, nu panašiai, va tokia struktūra, va tokia, va. Lyg būtų peršviečiami, bet daugiau taip nieko smarkiai nesimato. Gerai, tai prie to pačio dabar vis tiek pakviečiam žmoną Jolantą. Kaip Jolanta šiandien atrodo? Gerai. Jolanta pakviečiam. Jolantos ir Rimanto vaikus pakviečiam. Tai yra 2 sūnus ir dukra. Kaip dukra atrodo Rimanto? Susigūžus, čia jau pulka šokai. Ten demonų daug, ne? Taip. Nu, tai ją per centrifugą dabar iš karto pravaryk, kad tie demonai atsiknistų, paliktų tą mergaitę ramybę. Didelį jam šoką duok tokį, žinai. Nežinosite panaujos. Ir jai duok daug meilės ir daug šviesos. Gerai, dar kartą skaičiuoju. Dar Rimanto oliai. A, o Alina, o Rimanto mama išėjusi į portalą? Nemanau, kažkur klaidžiu. Pamatai, tai įsivaizduoji. Paskėpė nuo makaronkės ir mirė. Na, aš kur įstaigų matau klaidžiu čia. Gal net ir ligoninėje. Vaikšto taip per kambarius. Mama Irena vaikšto, ne? O ko jis ieško? Sakai, ko jūs ieškot, mamytė? Ko jūs ieškot? Ko ieško savo rūbų? Savo rūbų. O tai jinai ką, su pižama ar su kažkokiu halatu, ką jinai čia dabar? Sako, negražiai apsirengus. Ai, nepatinka jim. Nu, tai mes atrasim, padėsim atrasti. Dabar pirmą reikia atrasti Rimantą. Kur Rimantas yra? Kur sūnus jūsų yra? Nežinome. Nežinome. Nežinai visai kitokio parapijų, negu jisai. Nu, aš suprantu, suprantu. Jis vadinasi, po mirties prie jo nebandė prisiliesti. Ne, tiesiog liko ten, kur
Neliko ten, kur supratau. Gerai, dabar tada dar kartą Lina skaičiuoju. Dabar pala, atrasi tokio nors. Kaip čia dabar jį pagauti tada? Gerai, dar kartą einam ieškoti Rimanto pasąmonės. Kur Rimanto pasąmonė? Pastrigdinta, uždėta filtrų, uždėta kažkokių tai hologramų, kad jo nesimatytų. Jam tai hologramų yra uždėta, ne? Dabar atsirado liktai jo eterinis kūnas. Ok. Prie manęs netoli užstovi. Aha. Rankas taip iki šiandien įsidėjus. O kur jo, o kodėl negali susijungti su jo pasąmonė? Kas trukdo? Labai daug filtrų yra. Tai gerai, dabar skaldom visus filtrus. Dabar va tokį paleidi, žinai, kaip tokį lazerį, bet tokį kursuką, kaip graštą, žinai. Kaip drilleris, žinai, kaip drillina. Va tokį lazerį, kuris, va, kaip drillina ledą. Visus filtrus iki daiti, iki Rimanto pasąmonės. 3, 2, 1. Sprogdina visus filtrus. Ar Rimantas matosi? Aplink jį. Kaip kad ant jo pačio tėrnio kūno labai daug ir kažkokių spalvotų filtrų taip uždėta. Aha. Gerai. O kas čia per... Kam tie filtrai priklauso? Ant tėrnio kūno čia kažkas iš plazminio, kažkas iš matric, kažkas su matrica susiję. O, čia naujas vaizdas, ane, Lina? Mhm. Naujoviškas vaizdas, ane? Tai kur jisai dabar stovi su tais visais filtrais? Kur jis randas? Tai tokia visa struktūra, kur yra kiti žmonės kažkaip va dar tokių filtrų sustatyti, kaip kad žinai. Kaip kad įdėtum kokį tai daiktą ir užpiltum tokių va to pudingo, ne, to tas želė toksai drebutis, okay, ne? Okay, ir kai sustingsta paskui. Tie visi sluoksniai taip paskui pasidaro. Tai vat panašiai, vat. Tai kiek čia tokių sielų yra? Kur čia dabar ta vieta randasi? Kur tas angaras dabar čia randasi? Kažkoks požeminis angaras. Gerai, kam tas angaras priklauso? Atrodo, čia aptam. Mentalinė. Kas toksai? Militariniam raptam. O. Nu, tikėsiu, pona tena generolą. Kuris jau generolas. Kiek laipsnių turintis pats aukščiausias čia, kuris jau atsakingas už šitą struktūrą. Atėjo, prisistatė? Atėjo, rėgė. Ko jis čia blevojasi? Nu, bandau balsą kelti. Bai, balsą, nu, tai gerai. Oi, tai gaiši, oi, tik tai užžiūrėk, kad nesugaišintumėm. Dabar tu pasikeli savo irgi, Alina. Prisipompuoji savo energiją. Mes irgi pasirodom, kad čia mes nepiešęs atėjom. Vien žodžiu, su savo visom apsaugom, su kardais. Ir klausėm, ką su mūsų draugu Rimanto eteriniu kūnu veikėt. Nes jisai čia stovi šalia mūsų, išsiskaidęs. Mes dabar atėjome kažkokius tu skaitmeninius, tokius matricinius, kažkokius kaip ir artificial, kažkokius tai keturkampius, kaip kokias skaidrės filtras, ane? Gerai, nu. Surinkinė jie informaciją kažkaip iš tų požeminių, vat, iš tų požeminių angarų, o čia, ne, kažkaip siunčia, vat, į tą žemės matricinį tą tinklą. Nu, jas naudoja, va, tos žmonės, kurie čia toj laboratorijoje naudoja, per tą matricinį tinklą taip veikia tą visuotinę pasąmonę. Kurią kryptim veikia visuotinę pasąmonę? Apie ką jis kalba? Aišku, negatyviai. Tai faktas, destruktyviai, bet kokia programa čia yra?
labiausiai kur susitelkia mum užprogramuoti. Nu, čia okay. Labiausiai tai dabar tai su makaronke susiję, ta visa baimė, panika. Tai gerai, tuos filtrus, kas čia sugalvoja, tuos filtrus plazminį jam davė, tiem reptam? Kieno išmestas? Patys kažkaip čia na, iškonstravo. A, čia jų pačių yra šitų jų militarinių, ne? Tai sakai, kom jums dabar čia užkliuvo? Ką jūs čia dabar norit? Koks jūsų, kokie jūsų planai su žmonija? Ką jūs dabar darot? Švarina. Kurią vietą? Skirsto. Okay. Ką skirsto? Dabar nu, žemė šluoja, švarina, skirsto. Eik, tu debiliuk, sakai, ką tu švarini ir ką tu skirstai. Kas tu čia, dievas pasidary, ką? Žemės, kas čia, bosas esi, kad nusprendi švarinti? Gal reikia čia pradėti? Čia jau vieno komanda tokia to švarinimo, ne, ten yra daugiau pasikišus. Bet visi prisideda prie to švarinimo, ne, kad... Ir ką, į ką čia nori taip nušvarinti dabar? Kai švarinsit, kas tada bus? Pridėsit nu, savo... Nu, taip, biuris, savo tų, taip. Ir klonų, ir tų, kaip vadinasi, tų humanoidinių. Visų tų pusiau luptų, pusiau skustų, tūgi, kaipgi, net man humanoidų. Humanoidčiukų. Ir kas tada čia bus, čia vien bus robotinai, ne? Robotinas žemė pavirs į robotinų šalį. Matai, jie švarintais dabar. Kuom dabar nepatinka mūsų dabar esybė ant žemės? Nu, tiesiog jam reikia ištrinti tam tikrą skaičių tam, kad jie savo įkištų. Nu, ne tik retai, ne, ten yra kitai, kas irgi prie to projekto didelio to reseto. Tai jūs įsivaizduot, kad jūsų snukyčia dabar pavirs į fizinę plotmę? Kad jūs pradėsit fizinį plotmę vaikštį su savo krokodiliškom išvaizdom? Iškamšom? Ne, vaikščiu su krokodiliškom iškamšom. O kaip jie vaikščiu? Žmogaus atvaizdais. Ai, jie žmogaus atvaizdą, tai jie čia hologramas turi susidėti? Nu ir hologramas, retėrinių kūnų, va tas tokias, o ne, prisilipdė savo, tai. Nu va, va, va. Ai, tai vien žodžia, retėrinis kūnas lieka reptiloidinis, ane? Bet jie pradeda... Bet irgi pakenta. Ir pradeda gimti pusiau lūpti, pusiau skusti tipo žmonės, bet su reptiloidinis etierniais kūnais, ane? O saky, kuom tada jūs būsit, nesprantu, koks jūsų čia tikslas įgauti mūsų pasąmonę? Jau tiesiog perėjimas į žemę, daugiau žmogiškosios pasąmonės, daugiau to žmogiško gyna. O kodėl jūs taip norit visi mus lygiuojatės? O ką, jums negerai būti reptiloidais? Todėl, kad jie nori irgi perėti fizinį erdvę. Jau eterinė erdvė užkniso būtą, ne, jam? Taip. Iškai nusibodo, ne? Tai tiek jau milijonų metų spaudėt, niekas neišėjo, galvoju, kad dabar išeisim čia pasivaidelę ant žemį. Nelabai. Na, tai išeina po biškį. Biškį, ne? Tai kiek čia yra tokių aukų, kaip Rimantas, Alina? 35 tūkstančių. Kurioje vietoje yra šita militarinė bazė angaras? Po vandenį. Po vandenį, o kur tas vandenio? Kurioje vietoje? Pagal GPS? Kažkur šiaurės jūrė. Nordzė. Supratau. O kaip dabar, gerai tada, einam prie Rimanto. Kaip Rimantui kenkia šitas filtras? Kas gaunasi jo fiziniam kūnui? Nu, jis neturi pasiterinio kūno tos informacinio kanalo to susijungimo, ne? Nes auksai bendradarbiavimas su fiziniu kūnu yra, ne, bet ne taip, kad turėtų būti. Ok. Susijungimas su jo planeta visiškai nukirstas. Ok. Telepatija irgi. Ta kosmoso energija irgi. O kiek jis čia, kiek jis čia laiko, jau laiko po šito filtro, Lina?
15 reinkarnacijų. Gerai, nu tai ką, dabar Rimantas tas, kuris stovi šalia mūsų, jis mato į savo vaizdinį, ten, pagal DNR jis atskiria, ne, nu, sakyk, pats laikas dabar įduoti įsakymą šitiem militaram, nuimti tuos visus tavo filtrus nuo tavęs, tą visą struktūrą išimti, susigražinti pasąmonę, panaikinti tavo failą, per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas, per visas kišenes, per visokius, dar ten ką jie ten būtų priraizgę, ar ten kokias zapaskės padarė. Šaldytuvai trys įvina. Nu va, matai, tai iš tų šaldytuvų irgi išlenda. Susikompaktina savo dabar tos eterinius kūnus, pasidaro sujungimą. 3, 2, 1. Ir visiems pramėtam burbuliukų, pakviečiam šviesos karius, jeigu darbuojasi su kitom sielom. Mes einam su Rimantu. Ačiū, padėkojam kitom sielom. Kas norės, tos laisvinsis. 3, 2, 1. Keliajam į saugę vietą. 3, 2, 1. Kaip dabar iš viso Rimantas atrodo, kiek jisai turi savo pasąmonę šiuo metu? Na, prieš mane stovi. Penki Rimantai. O kodėl? Nu, trys iš šaldytuvų, vienas iš filtrų ir kitas pašauktas. O ko jisai nesusikompaktina į vieną vietą? Laukia įsakymą. Gerai, 3, 2, 1, kompaktinasi į vieną vietą. Liktai aš jau pasakiau. Gerai, Elinkas. Tau viskas ok, tu nemiegi? Ne. Gerai. Gerai, kiek jisai turi dabar savo pasąmonės? 22. Gerai. Kaip jis dabar jaučiasi iš viso? Supranta? Šiaip tai gerai, aktyvus. Hologramas. Linksmas. Hologramas. Kiek įmanoma, sujungti tą kanalą, dabar jam duok per pakaušį, per viršų galvį, kad susijungtų su kosmosu iš karto. Atsatyk tą kanalą, jau žinai, tą planetos ir tą mūsų informacinį kanalą visatos. Taip. Gerai. Nu ką, pirmiausias dalykas, įdomiausias mane labai smarkiai domina. Vaikas, kai gimė, kūdikis, vienu žodžiu. Ir, nu, yra, aišku, paskui šiek tiek vėliau, 10 mėnesių pradeda susirgti neurodermitų, neurodermatitas, psoriazė ir taip toliau buvo visam kūne. Jokie gydymai nepadėjo, tęsiasi iki šiol ir esu alergiškas. Tai vat labai noriu sužinoti, kas yra pagrindinis židinys šitam neurodermatitui, grybeliui, dar plius irgi. 3, 2, 1. Na, kažkaip ant nugaros kažkokia, nekabėl. Kai eini pas odos daktarus, tos alergijas visas išsitirti tokius netepinėlį, tokie kaip vieną. Taškiukų daug prideda, ne? Taip. Ir paskui, aha. Ant nugaros, beveik visą nugarą, va tokiais padaryta, ne? Nu, o tai kas čia padarė? Čia jau eterinė erdvė, tu žiūri, aha, kas čia tai pasidarba? Taip, pelkiai. Nu, einam pas šitos alergologus. Taip, patikė kiekvieną, va tą, va tiesiog. Kvadratuką, taškelį, pribėdė visokio liepas, jį tiesiog labai daug alergijų, ypač maisto to netolerancijų daug yra. Žinai, rimtai. Mhm. O tai pala, o gerai, nu tai gerai paladavo. Jie pribadė čia jį, to nugarą ir leidžia tokias nesamnis, kurie sukelia alergijas, ne? Taip. O kas su oda tada, psoriazė? Nu, tai tu alergijos ir iššaukia, ne, tavį savo. Nu, kaip pasakyti, tą masę, ką jie purškia, ne tai, kad purškia, pavyzdžiui, guvasi pienoje, ne, tam baltymui alergiškas, ne, ne tai, kad čia pieną įleidžia, ne, kažkokį tai mišinį, ne, dar kažkokį tai pieno proteiną, kažkokį dar. Nu, kažkokiu gerinai nesąmonė supuršia, kad tiesiog o tai paskui viskas persiveržia per odą, ne? O jeigu dar to maisto dar suvartuoti, dar labiau. Dar labiau, ne? Suaktyvuoju. Tai griep tą pilkį, alergėl ar alergologą, griep jį. Be pasi ir kandidas, ir parazitų ir girtau. A, ne. Mhm. Gerai, griep tą alergologą. Ne, sistema irgi kompromituota. Ne. Ir klaus, kas čia per bezabrazę, ką jis leidžia Rimantui.
atskleidžia. Tiesiog kiekvieną medžiagą leidžia tikrina. Taip, testuoja. Tai biliukai. Tai kiek jau laiko jie čia testuoja su Rimantu? 4 rankanas. O dabar, sakyk, jo eteriniam kūnui. Irgi matosi tą žvynelinę ir viskas yra pasidengęs. Oda, odos sluoksnis. Taip. Čia labai storis tokis. Čia kažkas. Kas lopai stori? Tu žvynelinio tokia didelė ir stori tokia ant eterinio kūno. Dar kažkokią odą. Aha, kažkas jau kapoja ryšį mano. Numesk visus nuo ryšio, visus gudruolis šliužus. Tegu netrukdo mums čia pokalbio. Hipnozės. Išmetam viską, nes pradėjo kapoti. Gerai, nu tai dabar liep tam pilkiui viską susirankėt, visus šudeliakus savo tos. Ir supranti, išimti visą tą alergizuojančias medžiagas, sutraukti. Ištraukti. Susirpti vieną vietą atgal. Ir dabar antidotą dedam visiems ir tam bandymam. Čia toj pačioj palatoj daro ir augina grybus ir taip toliau? Grybelių? Kandidą? Taip. Čia tie pačia? Tie patys? Reikia tam skyriui, ne, bet tam toj pačioj vien. Gerai, tai vien žodžiu, jisai dabar su to, kal ant tos nugaros, kur buvo tie taškiukai pažymėti ir viskas ten leidžiama, mes viską užgydom, sugražinam į pradinę padėtį. Gerai. Susigražim į savo pasąmonę. Traukiu dar liepiu ant nusitraukti. Alina, girdi mane? Aš girdžiu. Bet kaip tavo kapuoja, žinok, tą laidą, pažiūrėk, pas Rimantą, pas ką čia taip kapuoja laidą? Nusimk nuo savo ryšio viską. Geriau. Biškai geriau likti. Na, kas ten dabar? Pirmai sakiau, kad liepiu nusitraukti du savis. Girdžiu. Nu, brat blogai labai girdžiu. Hei, man. Ką sakai? Hei, nieko negirdžiu. Eik kur? Gėdė. Nu, dar kartą kalbėk. Sakai, prie langų, kur mes nepamėgėjau. Aš net ir nepajudėjau, Alina. Pradėjo blogai tiesiog eiti blogai ryšys ir viskas. Čia kažkas lenda prie ryšio. Aš net nepajudėjau nuo tos vietos. Einam toliau. Gerai. Liep nuimti tenai viską, ištraukti viską, susirpti viską tam pilkiui. Įrašas rašosi, aš stebiu. Bet kad blogai girdisi. Nieko negirdžiu. Blemba. Kaip sakai? Tave girdžiu. Nu, bet aš tave labai blogai girdžiu. Gerai, Alina, tada susirenka jisai savo pasamnešę ir einam į kitas palatas, kur yra grybelis ir visi parazitai. Ir kandida. Tai. Kas tenai? Fauna, flora. Čia irgi pilki? Taip. Nu, tai liep viską išrankė, dabar jau surankėt.
nagų, kol nagų lėta grybelė yra. Nu taip, sakė, niekad neišnyksta, išnyksta, išnyksta ir vėl atsiranda. Tai vat būtent tas nagų kojų grybelis yra labai gerai reikia apžiūrėti. Koks ten algoritmas yra? Kažkaip po nagais yra algoritmai, ne, da, toks kaip ir plėvelė kažkokia užklijuota ir dar pamatė ant pačio nago. Kaip atrodo, tas nagas nuauga, ne, vėl iš vidaus, ne, tiesiog šito pirštų tenai. Nu va, tai vat viską pašalina, lina užsidė, viską fandrus visus. Pašalini ir išmeti visas šitas algoritmas. Taip. Žvynelinės algoritmas, psoriazė, neurodermatitų visokių, bet kokių tosgi odos lygos bet kokios, okei. Okay. Alergijos. Alergijos visos, viskam. Alergiškas maisto, alergiškas dulkiam, alergiškas plaukam, katės šunim. Visas alergijas panaikinam. Irgi algoritmus išmetam. Grybelius, kandidas ir parazitus, antiparazitinė dabar didelė, dr. Robert Morse, instaliuojam. Taip. Gerai. Jaš, instaliuok 2, 3, 4 formulę. Taip. Ir dabar Alina, sakai, suprometuota dar imuninė sistema, tai žiūrim, kas ten su tais imuninė yra. Ten irgi pirmų tų grybų irgi labai didelės algoritmas. Nu, va, matai. Vibracija ta to grybų. Va, matai. Aha, tai dabar tą vibracinį eilę padarai ir išmeti tą visą grybą. Mhm. Ne tik grybas, bet ir pelėsis, kaip žinant, uogienės tas pelėsis. Mhm, gerai. Mhm. Taip. Gerai, puiku. Dabar dar iš kitos tos palatos, vienu žodžiu, iš tų pilkių, iš visų susirenka savo pasąmonės, išsimeta, kas ne jo, dabar perfiltruojam ir limfą, ir kraują, ir visus kiščius. Taip. Gerai. Dabar taip, žiūrėk, Alina, jisai sako, bijau tamsos ir mirusių žmonių ir gyvačių. Kai buvau 15 metų, į mūsų namus pro langą buvo įmesta granatas sprogumo, kuriai sprogus per metrą nuo manęs pralėkė skeveldrą ir smigo į medinę sieną. Paskui turėjo avariją, paskui vėl. Vienu žodžiu, dažnai atsitinka tokie atsitikimai, bet jis kažkaip išsigelbėjo per plauką. Taip, tas skeveldra turėjo irgi jį patekti krūtinės ląstą. Jam turėjo? Mm. Nu, pipės, o kas čia taip užprogramavo jam? Reptai. Rimtai? O kas jį tada visą laiką išgelbėjo, netgi ir su mašina buvo avarija, ir su motociklu tipo. Ir negaliu taip greit paskaityti. Kruksai ir senelis ar prosenelis, kruksai vyriškos giminės. Ne? Vis gelbėjai? Mhm. Ar rimtai iš mamos linijos ar iš tėčio linijos? Iš mamos. Iš mamos linijos senelis? Aha. Ar prosenelis? Supratau. O tai kaip čia jį gelbėjo, dėl kokios priežasties čia jį saugo, globoja? Taip, būtent dėl nelaimių kažkaip. O, kaip įdomu. Tas dedukas sako, čia kažkaip lyg būtų klasterio kažkokia programa. Ai, tos nelaimės? Taip. Nu, tai davai, naikina valina šitą programą klasterio. Traukia. Ir šada jis ateina iš portalo, kai jam pavojus. O tai dabar, žiūrėk, tą pačią klasterio problemą turi ir jo kiti du broliai? Broliai ten kita. Neturi labiau šito. Labiau ligas, ne? Okay. O jam labiau nelaimės kažkaip. Kažkaip, kad vos ne vienintelis šeimoje turintis daugiausiai tokių nelaimė, ne? Tai jis kažkaip paėmė tą programą klasterį, ne? Tai mes, sakykime, išsisuko nuo ligų, bet neįsisuko nuo pavojų. Mm.
Tai jam prilipdė tą vienu žodžiu per reinkarnaciją klasterio šitą visą programavimą, nelaimės visokios, ne? Taip. Supratau. Gerai, tada išnaikinaisi tą programą, panaikina, išmeta. Čia kaip reinkarnacijos metu visą to klasterio programą išmeta. Aha. Ir globalinį kontraktą. Ir globalinį kontraktą išmeta. Vystosi parodontozė. Ką daro repti su dantim? Ir kodėl parodontozė? Dantanas, vat žinai, vat grando kelią. Ach, tu zarazas, matai. Ir eternis dantis traukia. Nu, okei, okay, gerai dabar. Sutvarkam tos reptus, dabar jiems vis dantis išlupysim. O tagi, leidžia ką nors į tą, kad paradontozė darytus kažkokį skystį? Taip, kažkokį tai skystį, taip, žėlė, taip. Taip, taip. Tai va dabar išvalom šitą skystį. Nes tos dantino tokius balkšvus darosi, tokius kaip pilkos. Mhm. Išėmam tą visą skystį, prileidžiam gydomosios energijos. Tai yra saulės energijos ir dar gydomosios taip. Energijos nuo to skysčio. Filtruojam visas tas dendenas, pradedam jas, sugydom jas tenai, kvarcinį tą visą įdedam ir aišku, sugražinam visus dantus. Eterinius. Mhm. Negrįžtamai jisai susigražina ir savo pasąmonę. Mhm. Taip. Gerai, ir išeinam tada iš tų dantys. Nes jam kažkaip tų lūžių mažai nėra, tai akėsinosi dantis. Matai. Mm. Mm. Dabar žiūrėk, kai buvo kažkas, jisai iškrito iš medžio ir skaudžiai ant kojų nusileido. Žinai, lūžių nebuvo, bet 3 dienas negalėjau priminti kulną. Pažiūrėk, ar ant kulno nieko neįstatė kokią nors dar aparatą. Kažkoks kaip ir bandytis kažkoksai. Tai va, išsiemo visus šitos. Per kulnus, taip iki. Ir sako, nuo to laiko bijau aukščio. Ar dar yra kas nors susijęs su aukščio baime? Iš kitų praeitų gyvenimo, Lina. Yra, buvo kažkur nustumtas statybos iš aukšto. Mm. Kažkoksai, kaip, kad būtų kokia dvasia praliekus, o ne, žinai, kaip atrodo. Nieko nėra šalia tavęs, bet tai praliekė, žinai, tuose, kaip su smūgiu. Mm-hmm. Kaip ir velnės, kaip ir dvasia kokia, ne, va, irgi nustumė. Pastumės nukri, užsimušė? Taip. Mm. Ir dabar po užsimušimo, kai jisai kur išėjo jo siela? Po to aš šiaip priklaidžiu tam to statybos? Nemažai laiko tuose statybose, taip statybos ir nebuvo normaliai užbaigtos. Mm. Ir vis kažkas nukrenta. Aha, nu tai ten apsėstos buvo portalai kažkokie tuose statybose. Taip, nes kažkoks demoninis. Va, matai, matai. Nu, tai gerai, tada visą šitą dabar jisai mato, jis dabar išsitrina ir transformuoja šitą visą prisiminimą ir išmeta iš savo biokompiuterio biologinio ir iš savo visos informacinių triubų išsimeta šitą atsitikimą įvykį. Taip. Mhm. Nu ką, dabar įdomus dalykas yra, vat kas yra susijęs su savo verslu. Kodėl jisai bando ir visur ir ten investavo ir tą padarė, bet dažnai nusvyla, supranti? Nori čia žiūrėjau, prakiks mes eina iš jų buvusi žmonos. Ai, dar ir taip. Mm. O tai yra kažkokie burtai padaryti? Taip. Yra burtai? O. Taip. Kokios rūšės? Kažkai destruktyvus, ne? Ką parišo, Lina, ką pririšo? Kokia būtybė? Būtybė nelabai, bet toks chaosas už... Kas susiję su verslais? Taip. Su pinigų atėjimu? Greit užsigriūnantis, ne? Nesėkmės, ne? Nu, tai gerai, dabar atrišam tą burtą ir panaikinam iš viso jo... Ai, panaikinam jo... Efektą to burto veiksmą. Uh-huh. Visiems laikams per visas taimink juostas, dimensijas ir egzistencijas. Išsimeto. Taip. Uh-huh. Dabar sako, turiu keletą išvažų nugaroje. Ir išsiplėtusias kojų vienas. Pasižiūrim, kas čia darosi su nugara. Vėl reptai, ką ten? Išliečia vienas, tai tie kateteriai. Ok, nulidinėja krauja ar... Kojas taip vienas, taip. Uh-huh, ok. Ir pagalvėlės įdėtus. O dar nėra lenciūgo? Yra.
Yra lenciūgas, aha. Tai jisai jau... Bet ne visos galvos, bet tiesiog tik ant stuburo. Ir kokią poziciją pasodintas, paguldytas, kaip jam nuiminė energiją? Stovintis. Stovintis, ne? Išdalintas jo eterinis kūnas, ar ne? Į tris kolbas. Turime į dvi, jisai vienoj. Ir dvi dar yra kitos. Dabar taip, tai gerai, tada jam parodė, kaip reikia išsimontuoti, išeiti, sugražinti, išimti, liepti šimtas visas pagalvėlės, nutraukti lenciūgus. O čia su skyliukė nedirba šitie? Ne. Bet jie tos kembrikus kišo kraujį nuleidinėta, ne? Taip, bet per vienas, per kojas. Gerai, tai tada liepam atsargiai ištraukti visus tos kembrikus. Ir dabar praskysinam kraują, tą prasme, nu, perpilam, kad nebūtų jokio skyščio kraujo. Nu, tai dar ir matai, daug parazitų yra. Perpilam visą kraują, pradistiliuojam tą kraują, kad būtų atsistatytų į pradinę kraujo padėtį, taip kaip ir priklauso pagal jo visą informaciją teisiklingą, harmoningą, sveiką. Sunkus tuštinimasis, problema su tuštinimuosiu, tai kodėl tada? Tai vadinasi, ten yra per daug blogųjų bakterijų, per daug parazitų ir gaunas užsikimšimas, ne? Reikia daug vandens gerti ir vienu žodžiu, reikia su fibra. Su fibra valgyti vaisių ir daržovių ir su fibrom daug maisto. Šluotelį. O tai dėl ko tada kimšasi skrandis? Ar yra kokios žiedų? A, yra žiedų, ne? Tai ką šia pilki? Nedaug, bet taip yra įdėti. Tai. Nu, tai gerai, išnarstam tos žiedus. Įdedam gerųjų bakterijų į skrandį žarnyną, jeigu pradeda veikti viskas. Ir pažiūrėk, dėl hemorojaus, tai reiškia, ar nenusirbirinėja jam tos pirmutinės čakros. Atrodo, ksenomorfė yra pasi. Gerai, velniop tą ksenomorfę. Bet dar ir ne tik ksenomorfė, dar kažkas irgi užmauta. Kaip suprastu, užmauta lina. Yra kažkokia aparatas, kokia šlanga dar irgi. O kur užmauta? Nu, būtent ant tos pirmos čakros, ar ne, kur tas Tai, o koksis, tas pirdikulis. O prosta tai nieko nedaro? Ten pažiogus įmontuotas kažkausiai. Nu, va, matai. Nuėmam šitą šlangą, lina, gerai, išmetam tą sakant. Bet čia labiau, kaip pat lėkštėje kabėtų, ne? Gerai, išmetam tą ksenomorfę su visų kontraktu. Nuimam tą pompą šlangą, susigražina jisai viską savo, kas jam priklauso. Ir nuo užsikišusių vidurių irgi jam ruojas. Nepaisant šlangos. Gerai. Dabar jam pilvas reaguoja į stresą ir įtampą. Žinai, kaip man būdavo? Taip. Bet taip, kažkas išsipusė. Kamuoliai, nu tai va dabar parodyk jam, kaip viską ištraukti iš pilvų. Bet toks juodas rezginys didelis toks kaip. Aha. Išsiema ir paleidžia, išmeta. Dabar žiūrim, kas yra su tai žiogais dabar, einam į kitų žiogų dar. Man tai du, ką tenai darė. Ir su galva. Nu va, atmintis, nes atmintis akis, nugara ir žiūrim dar prostatą patikrink. Tai dvi atskiros, ne, bet... Gerai, okei. Okay. Kur dabar esi? Su galvu? Pas man, tai dustai. Oi, ne, nu dabar tai jau tikrai. Dar vėl tas paskambina, ne, nu žinok, viršūnė. Tvoj papas. Gerai, tai šalma, kas ten ką daro, viską nuiminėjom, Alina? Taip. Sugrįžinau neuronus, štriniu, kad ten buvo pridėjęs smegenis.
Gerai. Gerai, Alina, neuronus, ką pridėjo smegenis, plokštelės, ką jie sumontavo, ką jie daro su atmintim. Sakau, aš išiniu, užsiviniu, kas buvo galvoje, smegenyse. Gerai, o į sugražinu neuronus. Gerai, ok, tas, aha, neuronų tos. O į Parkinsoną ir Alzheimerio nenutempė jo smegenų? Yra. Yra ir ten. Gerai, tai tada pabaigiam. Žiogus čia ką nors daro, sakym, žiogai? Ne. Nu, bet prie to pačio, prie smegenų, ne, labiau tas optinis nervas eina. Ok, gerai, sutvarko. Ir šiek tiek filtrų. Nusiema. Dabar tada dar einam į kitą, susigražina čia pasamnį, einam į kitą tada dėl prostatos. Taip. Ištraukia visas aparatas. Įdėtas aparatas į prostatą, kad taip greičiau tas sėklidės ištraukinėtų. Nu, va, matai. Ir pajungta irgi tokia pompa, šlanga nemaitinanti kažkokius inkubatorius. Gerai, viską nukertam. Jisai dabar mato? Jis dabar mato? Mato, bet nieko nesako. Pakraupęs. Ai, pakraupęs. Nu, sakyt, reikia pasakyt, kad tu atsisakai, nenori, kad būtum pajungta šiandien. Liepi jiems viską išmontuoti nuo tavo eterinio kūno ir viskas atsikeli šitos laboratorijos. Pasigražini savo pasąmonę, atsistatom pradinę padėtį. Tai labai šlykštus padarai. Nu, čia šlykštus, tikrai kad šlykštus. Tai ką, mums viską padarė, kad mes jų nebeprisimintumėm, nematytumėm ir taip toliau ir netyrinėtumėm. Tai va. Ir pasiema į savo pasąmonę, gerai, Alina, ir tada einam, žiūrim į tą Alzheimerį ir tą visą, žinai, artificial intelligence ar dar kažkas. Gerai? Taip. Žinok, mane žinok, kaip užkniso, Alina, va dabar tiesiog. Tai, pavyzdžiui, tai tu man pasakyk, praneš, kokią valandą nori skaminti, kol konferenciją, man ten reikia išversti, neversti. Nu, tai neskamink man tu, kada susigalvojat skaminti. Tai jūs galvojat, kad čia Inga neturi ką vykti, sėdi ir laukia tik tai skambučio kažkieno, tai? Tikriausiai. Nu, tai kurgi ne. Va dabar išmoks, pasimokins. Man prašau pranešti prieš porą valandų, kada norit man paskaminti, kad pavertė jaučiu. Tada aš susiplanuosiu kitaip savo planus. Ot, vat, žmonės nemoka, ne? Gerai, Alina. Grįžtam tenai dabar. Alzheimeris. Prie Alzheimerio išmontuojam visas smegenis, jisai susirenka tą, ką jam išėmė, ką įprogramavo. Erkės nėra kokios nors? Ne. Gerai. Ir išsitrina, susigražina savo pasąmonės ir išeinam iš tų visų angarų. 3, 2, 1. Dabar taip, Alina, kaip jis atrodo dabar šiuo metu? Kaip jo tas eterinis kūnas? Pusė bėdas, galim sakyti. Kažkai jisai taip sakė? Taip, taip. Pusė bėdas, ane. Kur dar yra bėdas? Kokios problemos? Nu, čia dabar šitie pukotukai. O ką pukotukai dabar veikia? Ausitės suglaudė? Dabar tai sėdi kaip kiškiai. Akiškiai, ne. Nu, tai viskas užtenka sėdėti. Uodegytės, pabrūkė, kiek vyra? Šiaip tai nuo vienas po kitos slėpėsi. Tai visą virtinę girlendą išstatinką. Septynį, dar keturi. Oho, tai čia nemažai chebros, ne? Bet čia ne tie baisus, ne, čia tiesiog tie. Ne, tai. Pukutukai, čia tie gražuoliai. Bet vis tiek, nu, moka pasukti, kokiem reikia. Gerai, nu, tai vat visus dabar su visais kontraktėlis į juodą skylutę per visas timing juostas, dimensijas ir egzistencijas. Dabar noriu dar paklausti, Alina, kad daugelio žmonių, vat, močiutė, senelis, tėvukas ir, nu, vat, žmonių iš jo klasterių į su augliais, auglys, vėžys ir taip toliau. Pažiūrim, ar jam nėra užregistruotos patologijos. Kas yra su vėžinės lastelės? Ačiū, vėžinės lastelės lyg ir žarninė arba ir prostatoje. Žarninė ir prostatoje, ne? Nu, tai anuliuojam šitas visas algoritmus, išmetam.
Nu, koks naglas pukuotis. Tu kas dabar yra? Kaip dal per kirkšnę. Pukuotis? Nu. Yra košiais dabar. Nepatiko, ir išeidamas. Kaip metė kažkokią strėlę, žinai. Nu, dėl to, bet kas susigydė kalinį. Bet tu ir nagli kokie, va tau ir kiškis, ane, kiškutis. O kiškutis. Nu, yra ir kerštingo. Nu. Išsivalom visus tuos kanalus, Alina, kad nebūtų pasižymėję mūsų. Man jau užtenka nuo vakar dienos. Nenoriu aš gal šiandien. Nu ir šiandien gavai nemažai. Nebenoriu, aš atsikratau. Išsimetam. Mhm. Gerai. Ką dar gali per šviesį perskanuoti, kur dar galima žiūrėti, Alina, pasakyti? Sakė, tuos vėžinės ląstelės. Ai, algoritmas mes išimt vėžinės lasteles. Panaikinti. Ir ypatingai klasterio programa. Kas yra susijęs su lygom patologijom, iš klasterio mes visą šitą programą informaciją išnaikinam, išmetam. Taip. Mhm. Gerai. Nu ką, visus tuos subtiliuosius kūnus, Alina, dublerius susigražino. Kiek yra amnezinių lentų? 16. Gerai, išmeta irgi sugražino. Sugražino. Tų visų kandidų, parazitų. Grybų, grybelių, parazitų visas atmintinės. 6. Ištrina. Ir dabar kiek jau buvo damage'o padaryta jo eteriniam kūne nuo tų visų grybų, grybelinių, kandidų ir parazitų? 38. Va, matai. Tai va dabar šitą irgi anuliuojam informaciją, ištraukiam visus algoritmus dar kartą. Mhm. Tokius paliktos, tokios kaip skylės, ne, kaip tos, kaip kermelės, kur lapus per, nu, per negriaužę, ne, tai taip jo tėrinis kūnas atrodo, bet beveik visi tokie subtilūs kūnai taip atrodo skylėti. Tai čia nuo tų, vat, parazitų, astralinių, ane, eterinių. Aha, tai gerai, atstatom į pradinę padėtį tos visus kūnus subtiliuosius. Mhm. Gerai. Nu ką, grįžtam prie mamaitės dabar, einam pas mamaitę, žiūrim, jinai tenai ligoninė ir kažkur blaškosi, ieško savo drabužių. Identifikuok jos drabužius, Alina, duok jai gražius drabužius, kurie jai patinka. Kokį nori drabužių turėti? Arba Rimantas tavo atneka? Jodų nori. Jodų nori? O kodėl jodų, Alina? Sakyk, dabar jums reikia eiti į portalą. Aukštą, gražą, spalvotą. Kodėl jūs norit juodų drabužių, mamytė? Sako, aš spalvotų taip ir neturiu. Sako, beveik visi pas mane juodi. Valkšiukė, ar ne? Nu, tamsus, ne, tamsiai mėlyni juodi. Rudi. Supratau. O ar jai patiktų spalvoti gražus rūbai? Tu jai ten biškai katalogą tokį praverst? Supakuok. Nu, aš rinko kažkokia tai su kostimėlį. Aha, rimtai. Nu, va. Nu, nu, va, kaip gerai. Pasiruošęs dabar? Pasiruošęs, duokiai daug informacinių burbuliukų apie hipnozę. Mes dabar noriu pabučiuoti Rimantą. Nu, gerai, prašom. Žandą pabučiavo šį. Prašom. Mhm. Tai dabar žiūrėk, tai jei kas ten buvo tas COVID-as, ane, tai dėl kokios priežasties po skiepą numirė, Alina, pažiūrėk ją, jos DNR. Bet čia tas, žinai, tie trombai susidarė. Nu, tas zarazas. Rimtai. Panaikink tą visą COVID-ą nesamnį, visą tą grandinėlę, šios DNR gerai. Duokiai daug labai... Hipnozės burbuliukų per mėsmalį pravažiuojam, kad jie būtų lengviau. Gerai, nes irgi sirgo daug ligų visokių turėjo, osteoporozinių kaulų ir taip toliau. Daug integruok Robert Morso vaistažolio, kad jos eterinis kūnas tiesiog generuotųsi. Regeneracija. Mhm. Nu ir kokią norit portalo? Ką jūs norit portalę gražus pamatyti, pažiūrėti? Nu, sako, noriu spalvotą, ne juodą. Spalvotą. Nu, va, tai kaip gerai. Nu, liuks tada. Nu, tai palydim tada ją į aukštą portalą, spalvotą, daug spalvų, visko. Ir tada taip. Atsisveikina ir išeina. Nu, Rimantas patenkintas? Taip. Nu, va, gerai tada. Mm. Gerai.
Dar kai jinai pabučiavo narį, man tu sako, nu tu esi mano šaunuolis. A, ne. Nu, gerai. Dabar taip, Alinukas, tada. Praskanuokiai dabar. Pratraukiam su to mūsų tinkleliu, kur visus implantus, kurie buvo įstatyti per daugelį, žinai, reinkarnacijų, surenkam tą metalo laužą ir išmetam į portalą. Paskui nukertam visą šlangas karminės nuo visų karmų. Nukertam. Atstatom. Ir išmetam negatyvės, destruktyvės kokias reinkarnacijas, kurios trukdo. Žinai, visą šitą informaciją išmetam. Kažkur da gyvate kabo parainu kažkokioj juostui. Gyvate pasi, ką jam daro? Ne, atrodo, kad per gerklį lėnus kažkaip gerkliai, pilve kažkaip susirangys. Nu, tai trauk, Alina. Užtenka, jei čia sėdės. Ištrauk, velniop ir išmes. Taip. Gerai dabar tada. Einam pas standžią, iš standžią pasiemą. Savo visą pasamlį iš burbulų šeina. Nu, ir kviečiam zanurką. Kur tas zandriuks? Gerai. Susijungsit zanru, pračenelinsim. 3, 2, 1. Labas, Zandru. Labas, šiuo galbūt manęs nebekviesi, nes jau žinai visą informaciją. Pala, nesiplauk. Dabar taip mūsų Rimantas iš kur bus? Iš kokios planetos? Nu, tai pasakyk tu man, iš kur jisai bus. Nu, tai aš nežinau, šiaip tai gal Sirius, bet tai ką žinau. Nu, vat, atspėjai. Tai ko man nebereikia dalyvauti pas tave? Tu baig skaityti mano mintis gerai, nes man ir taip šiandien galvytę skauda. Taip kad... Tai baig tu skaityti mano mintis. Aš nepaskanu. A, Sirius Rimantas. A, iš akių matos. Tai dabar žiūrėk. Nu, žiūriu. Ką matyti man? Nu, ką matyti? Nu, tai pasako, ką jis ten vykė Sirijui ten mūsų. Kom užsiminėjo. Panašiai kaip ir jūs landžia ten, kur nereikėjo. Oi, negali. Zanru, tu žinok, mūsų reputacija baigi sugadinti. Tai mes landžiam, tai mes vištos be galvų, tai mes po Vatikaną slampiam, tai rankas nusinešam, pečius nusilaužam. Tai užlaužė per visokias tenai kažkokias skalbyklas, Alinai visas nugaras tenai suvartė. Tiesiog kur eina ten ir gaunat. Nu, kaip kitai prisipūšti prie informacijos? Jeigu mes čia be informacijos visiškai esi 0. Tai vadinasi gerai, tai vadinasi Rimantas, kaip ir mes suskraidėm iš Sirius, iš vienos planetos į kitą, kartais pakovojam, kartais su kardais, a ne? Nu ir už ką ten? Taip, pasimainant informaciją. Pasimainant informaciją. Nu, arba pasiskolinat informaciją ir pasiplaunat. Ai, dar biškiai, bet dar ir tai padaroma, ne, biškiai. Pasiskolinat, pasiplaunat. Iš drakų kokių. Ai, nu, tai čia mes su drakais. Tai dabar žiūrėk, man labai įdomus vienas pasisakinys užstrigo, žinai, nes apie Sirių, vat, kai kalbam, sako, kai buvau mažas vaikas, pradėjau užsidirbti pinigų. Anksti pradėjau užsidirbti. Nuo vaikystės vadindavo visi mane būsimų verslininko. Nu, tai čia Sirijai būdinga. Būdinga gislutė. Dabar taip, kas jam trukdo susikurti savo verslą? Sako, šiek tiek stabdė žmona Jolanta dabar. Kaip čia dabar iš tikrųjų yra? Jam tai uždėti. Jis pats susidėjo ar jam uždėjo? Uždėti jam. O kieno uždėti? Ir iš žmonos, ir iš aplinkinių. Iš žmonos, ir iš aplinkinių. Tu prasme, žmona pridėjo limitų tam, kad nemestotų ten, kur jos manimų gali prarasti pinigus. Nes ankstesnės visas tas investicijas žinoja, kad kažkiek nudegė, nusvylo nagus, ar ne? Taip. Bet šiaip, jeigu jisai darytų savo biznį, nu dabar iš viso su tą makarončiukė, tai iš viso labai sunku dėl biznio kažką pasakyti, bet nes neaišku, kas čia įvyks, va dabar, pavyzdžiui, kaip Ameriko, tai žmonės jau pardavinėja savo butus ir lėkia į kaimus iš miestų didžiųjų, išvažiuoja, nes nu, visi pradeda iš namų dirbti.
visi perka, nori nusipirkti sodybą, namelį ir taip toliau, taip toliau. Tai va čia, čia paskui nukris ir ta visa, kaip gyvadinasi, rinka. Real estate, aha, rinka. Tai va čia dar irgi toksai, dabar pakolkas neaiškus irgi metas, va tą investiciją. Vienu žodžiu supratau. Kiek Sirius atliko čia reinkarnacijų? Jam patinka atkeliauti, daryti naujas technologijas. Aha, supratau, supratau. Nu ką tada? Eisim, važiuosim, žiūrėsim, ką čia toliau Sirius gamins. Skriskim, gerai tada. Iki greito. Zanru, disconnecting. Ačiū. Nu, pasiėmė savo tą... Pasiėmė savo burbuliuką. Aha, gerai. Nu, tai davai, varo Malina Siriu. Biškiai atsigautas ir regeneruoti. Nu, smarkiai jau tą galvą čia. 3-1. Iki Siriaus teletransportacija. Jisai pasikviečia savo avatarą. Taip. Nu, ir ką pabazarins su savim. Filtras pas vieną ir pas kitą, kaip kad nesusijungi, kaip kad nesusišnekėtų. Net nesupranta, gerai, panaikink filtrą išmes. Parodyk jam, kaip išmes filtrą. 3-1, juoda skylė. Nu, kas dabar dedasi? Nu, pasikeičia informacija. Labai gerai. Patenkitas, kad dabar pagaliau pamatė, kas jis toks? Taip. Susitiko su savo antrą dalim. Mhm. Sako, šiaip nelabai patenkė tą suonegą, bet net nežinau, ką suveikti. Ai, tipo išvaizda nekokia, ne? Tikėjus gražesnė. Tikėjus gražesnės išvaizdos? Aha. Supratau. Tai ką jūs ten veikia, Lina? Nu, bet čia juokauja, ne? Nu, o mūsų avatarai tie, ką jie ten veikia? Tavo, tai juokiasi iš tavęs. Dėl ko dabar čia? Kas čia taip juokinga? Kad gavau galvom? Nu, velnių? Savo prisidirbai. Nu, taip, kurgi ne. Pastovėgi prisidirbu. Čia bet nebedau vieną. O, tai biškai tada paremimo reikia. Karšta košė, sako. Ai, karšta košė, ne. Nu, reikia biškai gesinti, ne? Jau taip stengiasi gesinti save, bet va, matai, dar reikia smarkiau dirbti su emocijom. Gerai tada. Nu, tai faina, persikeitėm informacijom, persikeitėm tais. Dabar kokius aksesuarus prieš keliaudamas jisai į žemę turėjo palikti tuose angaruose, žinai, sandėliuose. Kokius aksesuarus jis paliko? Kažkokius kompiuterius tris. Va, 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 technologijos. Va, atėjo į Jolantą, nes Jolantos vakar nepaėmė, atėjo, sako, širginių. O, gerai. Va, pati atsitraukė stiklą ir atėjo, sako, širginių. Ai, aha, aktyvistė liuks, gerai. Nu, tai davai. Jis reikia kažkokie įdomus, tokie, nu, kaip kad žinai, žiūronai, bet viena iki mane, bet čia kažkokie įdomus skaitmeniniai tokie. Kenuo čia, Rimento? Ne, jau rytas Jolantos. Jolanda turi žiūroną? Taip. Ir kur jin žiūri? Ten ten nu, va, kai keliauja, ne, va, apie tas skrydžius susukės, taip artės. Eina kažkaip. Aha. Kažkaip įdomiai ten tos sluoksnius ir tas erdvės matuoja. Eik tu savo. Aha, gerai. Kaip kad kur linija liečiasi, pavyzdžiui, su kita siena, net tenai, kad nereikėtų patekti vėl kažkur kitur. A, tenai, nu ten žinai, Alina, iš vienos sluoksnio šokiai, kita tenai visokie portalai. Nu, kaip pat atrodo, taip, žinai, tokia kaip mozaiko padarytos, tokie portalai, vienas prie kito prilypė, tokie trikampiukai apskritimai, ne. Pavyzdžiui, net ten padėti kojo, tenai vėl kitoje erdvėje atsidarai, pasidalini ir pastrinkšti. A, nu, tai kaip įdomu. Tai čia jinai tą žiūroną dabar pasiėmė, ne? Aha, o Rimantas ką jau susigraibė? Kompus pasienęs atės. Kompus tuos, aha. Nu ir kas tuose kompuose įdomus, mes irgi nusikišam, pažiūrim, kas čia tuose kompuose. Kas čia per informacijos. Technologijos naujas surinktos iš visų. O, per aukštesnių tokių planetų. Dimensijų, o ne. Su kuo susijusios technologijos, Alina? Su kuo plus minus? Kokias rytim? Na, kažkaip prišlinda kažkokie kaip ir tradingai. Investicijos. Tradingai investicijos? O.
O tai čia reikės atskirą pamokėlę padaryti. Supratau. Nu tai gerai, tada susirinko viską, Hebrytė, grįžtam atgal. Taip. Gerai, dabar tada ištiesiam dimensionalinę harmoniką, Rimantą. Iškurtam konkorežinę liauką, nuo vaistų, nuo alkoholio, nuo betko, nuo metalų, nuo skiepų, nuo bažnyčių, nuo gregorų, nuo viską, viską. Darbo. Ai, iš darbų dar išeina. Demonų, taip, iš darbų visų išlenda. Gerai. Trečią akį dabar sako, įdomų klausimą uždavė. Kažkas jam pasakė ar pabūrė, prognozavo, kad 50 metų atsivers trečioji akis. Sako, dabar man būtent 50. Nu, dar... atėjo pas mus. Ir dažnai jaučiu vibracijos kaktoje. Ką tai reiškia, ar tai yra sutapimas? Nu, grinai atrodo toks, žinai, takis, jo, ta trečia akis. Jau atrodo kažkokio tokio, va, artėja vis virš tokios informacijos. Aukštesnės, ne, kaip pat jau ta akis, kaip kokie filtriukai tokie, taip, žinai, kaip būna tas viena ant vieno tiesas toksai akiniai, kaip vadiname, ne, bet tik vienas stikliukas ant akies, va tokių stikliukų, va tokie juda, va taip, kaip ir filtriukai, kaip ir stikliukai, kaip ir norėtų lyg ir atidarytis, taip vibruoti, ne, taip juda kažkaip įdomiai. O kas jam čia trūdė? Kad pilnai neatsidaro. Nes jam buvo viskas nukirstas, matai, tas filtras pagrindinis, kur buvo turėtų irgi uždėtas, ane? Tai va, viską nuo tos trečios akies nusiema, atidaro pilnumą, susijungia su savo kanalu, susijūrus planeta, susijungia su trečia akim ir dabar kas širdį dedas, ar yra nuoskaudų? Taip, yra nuoskaudų traumų. Ir iš kitų gyvenimo, ir iš šio gyvenimo. Nu, tai va, viską dabar transformuoja, paleidžia, iš negatyvios, chaotiškos, destruktyvios energijos viską perkreipia ir padaro į harmoningą energiją, balansą ir paleidžia visą šitą. Sukupia visus tuos, žinai, kamuolius energetinius iš visų kūnų, meridianų sustumdo atgal, užkuria visas čakras, išėma iš čakrų, žinai, jeigu yra užsistagnavusi energija ar darbos. Dar kažkas viską ištraukia, kas trukdo funkcionuoti. Sujungia visų fizinių kūnų dublerius, kad nebūtų nei vieno feikinio. Visi turi būti jo tikrieji dubleriai pagal jo DNR. Į širdį įdedam daug meilės, unconditional love. Ir sujungiam su... su konkurižinio lauką. Kai trečiakim. Trečiakim ir su širdim. Pradeda, prisipildo visą savo kūną, tėrinį kūną ir nuvibruoja iki visų pačių aukščiausių kūnų. Atidarom jo dabar tą ašį ir pažiūrim, kaip jo ašis atrodo, ar jis susijungia su aukščiausioju aš. Ar nėra filtrų tarp abiejų? Yra ir filtrų. Tai va, visas filtrus išmeta. Tarp abiejų pusrutulių visus filtrus išmeta, tarp jo tų visų subtiliųjų kūnų, sąmonės ir pasąmonės, viską išmeta. Taip. Gerai. Dabar koks jausmas? Dabar visus limitus nusiema. Limitus nusiema, ką jisai pats pasidarė ir ką kiti žmonės jam pastatė limitus. Tai va, tą visą socialinį tą tinklą juodą išsimeta. Atsidaro visą šitą kelią ir visus tos limitus prasimeta. Bet jam dabar galimybių kelią. Galimybių kelią. Bet jis dabar įsideda tam tikrų daug lempučių, idėjų, nišų, galimybių. Bet nereikia niekur skubėti. Ar yra kažkur užprogramuota, kad, pavyzdžiui, jeigu kur investuos, praras pinigus, ar dar kažką, dar kažką? Nu, tarp finansų, ne, va, tai yra tokios kaip ir skilutės, ne? Tai sutvarko visą šitą programą, kad nebūtų tokių praradimų, netektimų, arba apgaulių, arba kažkas netydavė, paėmė pinigus ir negražino, ar dar kažkas panašiai, ar kokie, žinai, ten bendrasavininkai kažkas ir taip toliau, kad tokių dalykų nebūtų. Gerai. Dabar visokios burtinkės būrėjai ir taip toliau raikia, ar dar kažkas, jeigu kas nors slegia jo tą visą eterinį lauką ir informacinį lauką, irgi išmeta visus trūkdžius.
mentalinė spinta atsidaro, visus šablonus pasinaikina, kurie trukdo evoliucijai jo sielos. Taip. Pasąmonės. Psichologas susitvarko, matricinis berniukas visus, šachmatų lentas išsimeta, labirintus visokius ir minų laukus išsimeta. Taip. Gerai. Pakeičiam dabar dukrą ir dukrą, nu dabar mes ją įdėjom iš pat pradžių į tą tagį. Mėsmalį. Mėsmalį. Kas dukrai sunku atrasti, gražinti tokią mergaitę, kas jai trukdo atrasti gyvenimo draugą, širdies draugą? Kur yra problema? Negana depresijos. Nu, va, ta depresija, ta savęs kažkokia nėra meilė savo, ne? Nu, tai duok daug meilės. Nuvertina save, nu ir demonai, žinai, ten vis šnipžda. Nu, tai to šnipždančius gerai. Kad nepasitikėtų. Su beisbolke į juodą skylę, apsidėdė apsaugas į juodą skylę su visais kontraktais, duodėjai daug meilės į jos širdį. Duodėjai daug idėjų, duodėjai daug hipnozijos burbuliukų, parodai, kaip iš tikrųjų turi būti gyvenimas, parodai, kad reikia už save kovoti, negalima tokia jaunai gražiai mergaitė pasiduoti ir plaukti pasroviui. Tai reikia veikti, kurti gyvenimą, tu esi kūrėja, jei duok idėjų, tu esi kūrėja. Tai va dabar tą gyvenimą, kurį tu turi, tu pati ir kuri. Man atrodo, draugelis. Ne, draugelis. Ne. Na, žinai. Mentalinė spinta išvalo mentalinio kūno. Iš darbų išimame, kad būtų šiek tiek lengviau. Iš darbų visų išeina. Mentalinio kūno išsivalo. Mentalinė spinta visų šablonus pasinaikina. Reikia pasitikėti savim. Tu esi kūrėja. Tu kuri savo gyvenimą. Tu esi atsakinga už tai, ką sukursi, mergaitė. Nu. Tai kaip dabar, tokie graži mergaitė, kas čia, kiek laiko dar praleisi metų čia šitai depresijai ir melancholijai? Kas iš to bus? Kur gyvenimą? Spalvota gyvenimą. Taip kaip ir tavo planeta spalvota. Daug labai, daug idėjų, daug labai. Taip. Skaityti naujų dalykų, atrasti, ieškoti, dirbti. Depresija sėdėti labai paprasta. Įnikė ir sėdi. Vranti? Reikia dėti pastangas. Reikia dėti pastangas. Atsiraitų į rankovės mergaitę ir į priekį. Tai va. Negalima pasiduoti. O dabar sūnus, Jolanto sūnus ir Galina pakviečiam ir pertraukiam per tą. Kodėl jie tokie užmygę jaunuoliai, gudrus jaunuoliai, išmintingi jaunuoliai, ko jie miega? Na, jie su filtrai, su savais įsitikinimais sistemai. Daug perrašė, tuos visus filtrus nukapokėm. Perrašė abiem. Taip. Ir įdėk daug hipnozės burbuliukų, daug informacijos. Ir dabar filmuką tokį prasu, kad visos filtrai, visos hologramos nueitų, spraksėtų dabar jiems smegenis. Susijungia dabar duok per pakaušį, susijungia su savo planetom, stulpus telepatinius, trečias akis nulupam, jeigu pradeda ir etierinės akis atklyvojam. Taip. Nu. Gėda jaunimui, gėda, kad nesibūdina. Tai sistema, žinai, labai jos manipuliuoja. Manipuliaciją nukertam visus tuos supranti vamzdinus, matricinius, manipuliacinius. Ir duodam tai, kad jie yra kūrėjai, kad jie yra sielos, puikios nuostabios sielos, kūrėjai. Tai va. Bet čia, žinai, aišku, čia, Alina, čia reikia kiekvienam atskiros hipnozės. Čia taip kitaip neįmanoma padaryti, nes labai daug energijos ir labai daug informacijos ir neįmanoma tiek daug. Ir tu jau taip greit nuskaitai, nes pagal savo profesionalumą jau sugebė nuskaityti. Na, greit informacija. Nu. Bet jie dabar biškia kitas pavartė, ar buvo berniukai? Nu, dar skaito, dažnai dar o, jie labai išmintingi. Aha, tai uždarom į kolbytės, tegu ten... Visus tris uždariu. Mergaitė atsigavo, dukra? Šiek tiek, tokie, žinai, jau. Bet labai jau pasidavus. Kaip pašalta dušo, taip. Pasidavus per daug, ne, depresija. Nu, nes kažkokia, kaip pasakyt, kažkokia išdavystė, ne, vat, liktais išdavystė.
Nu tai panaikink šitą. Išveikinu, va ta tokia trauma likus. Paleis, sakyk, šitą išdavystę. Jis tau nieko gero nepadarys, tik tai atneš vat, negatyvų tau gyvenimą. Paleis šitą išdavystę, transformuok. Čia buvo patirtis ir dabar atsidary kelią pilną gerų partnerių, kuriuos gali sutikti. Kuris atitiks tavo vibraciją. Bet kadangi vibracija šiek tiek dabar pas tave nusiminus, tai tu turi dirbti su savim. Kai pradėsi dirbti su savim, pakelti savo vibraciją, širdyje vėl prisidėti daug meilės, daug drugelių pilve ir tada atrasti vėl berniuką savo, partnerį, ištikimą. Nereikia pakištukų, supranti? Šliužiukų tenai, nereikia. Tai tokie paskui, kurie išduoda. Na. Tai biški duokiai pamokėlių, biški duokiai tų žinai mūsų knygų, visatos galaktikos laktimų, tegu sėdi mergaitė ir dabar varto tas knygas ir informacija. Ir berniukai irgi. Nu, profesoriai du, tegu dabar biški pastudijuoja apie visatą ir galaktiką. Ir supranta, kokiam maišė mes čia sėdim toj žemėj. Su filtrais ant akių, ant smegenų, ant kanalų visų savo telepatinių ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va. Biški prapurti, Kalina, žinai, ta biški smūgį duok, kad atsipeikite. Brolius du, Rimanto irgi per mėsmalę tegu eina pasivaikščioti, ten nėra ko jam čia na, sėdėti ir žiūrėti, galvot, kad jų niekas nelies. Tegu į mėsmalę važiuoja. Aukštų dažnių, tegu purtosi, visi interferentai. Gerai tada vienu žodžiu. Nu ką? Eik tu perst, call urgente. Nu ir kas call urgente? Dar to betrūko. Nu tai be manęs kol padarykit, nu, kam aš reikalinga. Taigi mokat vertėjautis, nu. Nu, taigi si vertėjaukit. Google Translator. Na. Aha, kol urgentė. Duokatai, seniai. Nu, kriošė, dar nesugeba tarpusai sustart. Gerai, tada viskas. Tada einam su Rimantu ir į džakudzį ir visą šeimą, Jolantą. Ai, tarp kitko, tarp Rimantu ir dukters. Pažiūrim, koks santykis. Kodėl nėra santykio tarp tėčio ir dukters? Demoniukai. Ai, čia demoniukai. Okay. Nu, taip ir kiršina. Gerai, tai namuose. Sujungiam. Tai tos ryšį, ne? Sutvirtinam. Gerai, sujungiam ryšį, sutvirtinam. Meilės burbulą, saulės burbulą, sveikatos burbulą visiems. Daug sveikatos, sveikatos energijos ir dabar žiūrim, namuose bombioškį pavarom tenai pas Jolantą ir Rimą ir jisai smarkiai išsivalo savo verslą, galimybės, naujovės, naujienas, naujus frontus atsidaro visas galimybės. Įsitratė kažkaip projektas, ane? Ir... Nu va, bet be riziko tokius didelius faktorius, žinai, kad... Kaip kokie, vat, programą. Nu va, managementas, kad būtų geras, kad nebūtų riziko daug, nu, žinai, faktorių tų. Nu va. Gerai, ką jisai nori, ką jo pasamnė nori savo pačiam pasakyti ir perduoti. O šito pakrašymą. Ką sako, aš labai laminga, sako, apsipratau net ir sako su uodega. Sako, turi tris akis. Ko man dar sako daugiau reikia? Sako, turiu gražį laimingą šeimą, su laimingas. Nu, ir laisvas kaip aukštis. Nu, čia pozityvas, bet šiaip tai iš nuotraukas labai toks pozityvekas. Nu, žinai, Siri, dažnai būna. Gauna į kuprą vis tiek, jis nėra pozityvus. O čia Siri. Kas daugiau belieka. Nu, tai mes labai džiaugiamės. O ką Jolanta nori pasakyti? Prasiviškina, biškina vakar dienos. Nu, dar reikia daugiau laiko, bet sako. Tai aišku. Jaučiuosi, sako, kažkaip vis integravus daugiau, ne, savo tos pasąmonės, esybės ir informacijos. Taip, čia reikia mėnesio kito, va, tai persifiltruo, čia visokių bus dar bangų, žinai, ir taip toliau sibos. Dabar nereikia skubėti nei telepatiją pakolkas, nei vedlėjimą, niekur pakolkas dabar tik su savim susidirbti, susistabilizuoti. Nu, jinai, žinai, informacijos rinkėjai, jinai negali, kad vat kai galvoje pasidarys ramybė, tyla, ir tada bus jau pasiruošus eiti į telepatiją. Jis irgi gali būti gera telepatija. Kaip jos telepatinis kanalas, Alina? Nu, gali būti šiaip tebu ir vedlysi telepatija. Nu, šaunuolė. Nu, dabar reikia to integracijos, žinai, to laiko. Autoregeneracija visiems daug.
kristalų pridedam, daug vat, krioklys mūsų gydomasis, tas visas vanduo, saulės energija, visiems dėkojam ir tegur harmoniškai, vat, kad jų gyvenimas eitų šviesus ir kūrybingas. Naudoja tas visas savo kūrybinės čakras. Gerai? Jokių daugiau šlangų nebėra pasirimanta, nukirpam visas. Na va, švaru gražu dabar. Tai karmas, vat nusegam karmas. Gerai, karmą visą nusegam ir jeigu yra kašiniuose rekorduose, kas jam nepatinka, kokios knygos parašytos, jis irgi gali išmesti. Tas visas juodas nesąmonė, žinai, kas jam nepatinka. Ir visos patologijos, ir dar kartą patikrink, kompromituotas, sakai, buvo ta. Imuninė. Imuninė, ar atsistatė? Atsistatė. Sujungiam su astraliniu kūnu. Tik minų lauką dar ištraukiam. Ištrauk minų lauką. Su astraliniu kūnu susijungia. Taip, dabar taip, nes nebėra filtrų. Gerai. Nu, tai puiku tada. Psichodėlių jokių nėra, ne? Ne. Ne, pas jūs psichika labai stabili. Nu, tai labai gerai tada, liuks. Gerai, Alina, tada. Ačiū už telepatiją, ačiū už hipnozę.